Labas vakaras visiems, su jumis savaitės pokalbis ir aš, Dovilas Petkus. Ačiū, kad remet. Na, o šiandien mes nusprendėme pasišnekėti apie Armėniją, apie armėnų diasporą pasaulyje ir čia Lietuvoje, apie jų kultūrą bei taip pat nesenus politikos įvykius, kurie prieš keletą mėnesių irgi vyrė viešumoje. Ir šiandien kalbame su visuomenininkė ir vertėja Kristina Albertian. Kristina, labas. Sveiki. Kristina, galbūt pradėkim pokalbį ir nuo to, kad tu prašiai tave pristatyti kaip vertėją. Aš kaip suprantu, tu verti iš armėnų kalbos į lietuvių turbūt daugiausia, ne? Kokias knygas galbūt esi išvertusi ir apie ką tos knygos yra, ar kokie tavo nauji galbūt projektai yra susijęs su vertimu? Neturiu labai didelės patirties vertėjavimo srityje, todėl galbūt tiksliau būtų pasakyti, kad esu pradedanti vertėja. Esu išvertusi ne vieną publicistinio žanro tekstą, bet pirmą kartą grožinės literatūros kūrinį teko išversti praeitais metais. Išverčiau Armėnų 19 amžiaus rašytojo Savanesa Tumaneno pasakų rinkinį. Ir man patiko tiek procesas, tiek rezultatas, todėl neatmetu galimybės, kad ir ateityje... O tą knygą galima įsigyti kažkur, jį yra? Ar... Ja, buvo galima įsigyti, jeigu jos neišpirko. Aha. Taip, jį buvo pristatyta už praeitais metais, taip kad dabar nežinau, ar jinai yra parduodama ar ne. Tai yra armėnų pasakos, ar ne, taip, kurias tau teko versti. Ar yra kažkokie skirtumai pasakų, nežinau, tarp lietuvių, pavyzdžiui, ir armėnų? Nes mes, pavyzdžiui, turim dabar diskusiją irgi viešumoje apie lietuviškas pasakas. Labai irgi žmonės reiškia savo nuomonę, ar kad jos galbūt yra per žiaurios, ten įmetė uošvienį į kokį nors anglių kibirą ir ten jas sudegino. Ar kažko armėnų pasakos panašios, nepanašios, kuo jos ypatingos? Na, armėnų pasakos irgi nėra vien tik linksmos. Ten yra ir labai liūdnų siužetų. Bet, galbūt žiaurumo mažiau, bet vis vien, tai yra tokios... Mūsų paskui žiaurės, istorijos. Ne? Nežinau, kad uošvienė įmestų į kibirą ir kaip nors... Bet galėčiau pasakyti, kad yra irgi žiaurių dalykų. Vis tiek yra. Negalėčiau pasakyti, kad labai skiriasi. Tai turbūt yra pamokančios istorijos vaikam, ar ne? Taip. Kristina, kad galėtumėm geriau įsivaizduoti ir tave, tavo situaciją, tiesiog norėtus pasikalbėti ir šiek tiek apie tavo šeimos istoriją. Tavo šeima, aš kaip suprantu, tavo tėvai atvyko į Lietuvą sovietmečiu dar čia. Taip. Ir tu esi kilusi iš... Kuriame mieste tu gimėjai ir užaugai? Aš gimiau Gimri, mieste Armėnijoje. Aha, tai tu gimus Armėnijoje. Taip, bet užaugau čia Lietuvoje. Ir tada toks yra, visada identiteto, galima sakyti, klausimas. Mes žinom, kad armėnai išlaiko labai stiprius ryšius, net ir būdami už Armėnijos ribų, visada visose kitose šalyse. Kaip tu pati save laikai, va, esi gimus tenai, užaugus čia, ar tu esi ar armėniškų šaknų turinti lietuvį, ar tu esi armėnė gyvenanti Lietuvoje, kaip tu save pati kažkaip identifikuoji? Turbūt būtų sudėtinga suformuluoti žodžiais, bet galbūt galėčiau pasakyti kažką panašaus, ką rašytojas Sergejus Davlatovas sakydavo apie save. Jisai yra pusiau armėnas, pusiau žydas ir visada, kai jo klausė apie jo tapatybę, jisai atsakinėdavo, kad jis yra... rusiškai geriau skamba šitą frazę, bet, grubiai išvertusi lietuvių kalbą. Pabandykime. Armėnų gamybos žydas. Aha. Tai, nežinau, ar galėčiau... galbūt kažkas panašaus yra ir čia, nes vis tiek aš gimiau Armėnijoje ir labai stipriai jaučiu savo etninės šaknis, nes, užaugau armėnų šeimoje, bet vis vien susiformavau kaip asmenybė Lietuvoje, taip kad natūralu, kad daug ką perėmiau ir iš lietuvių.
O jūs šeimoje kalbat armeniškai? Taip. Armeniškai, ne? Nes man iš tikrųjų teko nu, vis tiek tu susiduri su armenais Lietuvoje ir tikrai ne visi šiaip ne visi. Moka armenų kalbą. Tai nėra toks dažnas dalykas, ar ne? Na, daug kas moka, bet kalba labiau tarmėmis. Tarmėmis? Jo. Yra skirtingos armenų tarmės, ar ne? Taip. Aha. Ir todėl, na, dažnai būna, kad tiesiog viešumoje jie, na, arba, nežinau, truputėlį gal jaučiasi... Gėdijasi gal ar kažkaip nepatogu jam? Turbūt galbūt nepatogu jie patys, na, todėl, kad, na, išeivijoje išaugę, užaugę armėnai, na, retai kada moka literatūrinę armėnų kalbą. Mhm. Tai todėl gali būti toks... Čia įdomus faktas, tai čia savotiškai galima sakyti, yra kaip ir, na, pavyzdžiui, su Lenkų kalba, ar ne, ir kad, sako, yra Lenkai, kurie gyvena Lenkijoje ir yra tos kitų regionų, pavyzdžiui, Vilniaus regione, jie turi tam tikrą termę, kuri gerokai skiriasi. Mm-hmm. Tai turbūt čia irgi nuo tam tikro regiono, kur gyvena armėnai, irgi tam tikrai atsiranda kokie nors skoliniai, kurie ir suformuoja tas termes, ar ne? Ne, tai vienas dalykas yra termes. Kiek iš yra, taip, tarsi, apskritai maždaug termių, ar čia... Apskritai yra net ten, na, tarkim, 10 apskričių. Aha. Na, ir kiekviena apskritis, aš kalbu apie tarmes Armenijoje. Armenijoje? Taip. Ir, žinoma, kiekvienas regionas turi kaip ir savo specifinę kalbą. Na, pavyzdžiui, kaip žemaičiai, aukštaičiai, dzūkai, na, tas pats ir Lietuva. Tai, žodžiu, įdomu tai įsivaizduoti, nes Armenija gana, taip pažiūrėtum, kai žemėlapį, labai tai labai mažyta šalis, mažesnė už Lietuvą turbūt plotų, bet... Taip, na, taip, bet, plotų yra mažesnis, jo, bet gyventojų skaičius panašus. Bet tarmių, žodžiu, dar daugiau ir jie ne visada supranta net vieni kitus, aš kaip suprantu, ar jiems taip, sunku, ar ne? Taip, būna, kad ir sudėtinga suprasti kitos tarmės. O apskritai, žiūrėk, apie... Armėnus, pavyzdžiui, Lietuvoje, aš kaip suprantu, jie daugiau yra atvykę sovietiniais laikais, dabar turbūt migracija ta nelabai vyksta iš į Armėniją, ar kaip yra? Na, kol kas ne. Kol kas ne. Na taip, dabar armėnai, kurie gyvena Lietuvoje, taip, jie yra atvykę daugiausiai sovietmečių, bet armėnai gyveno Lietuvoje ir LDK laikais. Tas yra labai įdomu, aš pati nežinojau. Pasirodo, kad LDK teisinėje sistemoje viena iš 6 oficialių kalbų buvo armėnų kalba. Aha. Taip, ir na, dabartiniai, pavyzdžiui, Lietuvos armėnai, na, tikrai nėra, na, nemanau, kad yra tų armėnų palikonis, bet vis dėlto labai įdomus faktas. O dabar Lietuvoje gyvenantis armėnai, tai yra taip. Tai yra tie, kurie atvažiavo sovietmečiu dirbti, mokytis. Na ir liko čia gyventi. Kokia tai yra dydžio bendruomenė? Pavyzdžiui, nes mes žinom, žydų, pavyzdžiui, yra apie 3000 berods priskaičiuojama Lietuvoje šiandien, o armėnų... Armėnų yra maždaug 1500. 1500. O žiūrėk, irgi paminėjom ir žydus, ir tu pati tokį įdomį terminą paminėjai armėnų gamybos žydas, jeigu aš neklystu, tas vertimas nebuvo. Irgi žinom, kad žydai, kaip ir armėnai, žydai jie išlaiko savo tą tokį tradicijų testinumą, nepaisant to, kurioje pasaulio vietoje būtų. Kas yra tas pagrindinis cementas, kuris leidžia nepamesti to armeniškumo? Nes mes paprastai, na, netgi ir mūsų krašte žinom žmonės išvykę į vakarų valstybės, Brots ir pono Girniaus yra buvo pastebėjami, kad į Ameriką, į Britaniją nuvykę lietuviai viena karta ir iš esmės daug kas pradeda nutautėti ir pamiršti tą ir savo kalbą, ir šaknis. Armėnai irgi, kaip mes žinom, netgi kalbą ne visi moka, bet vis tiek visi kažkokiam ryšį būdami užsienį išlieka. Kad per ką tas cementas yra? Čia kas religija yra, kas per ką? Na, viskas kartu. Tai yra labai stiprus tautinės tapatybės jausmas, kuris yra grindžiamas, na, sena istorija, apskritai savita kultūra, tradicijomis, ir tai yra perdodama iš kartos į kartą. Na, ir kitas dalykas, žinoma, armėnai nenutautėjo, todėl kad
na, jiems nutautėti neleidžia tai, kad jie turi puoselėti savo tautinę tapatybę tam, kad išliktų. Pavyzdžiui, armėnai ilgus amžius gyveno ir tebe gyvena musulmonų apsuptyje. Mhm. Jie tiesiog neturi kitos išeities. Jie įpratė išeities. Jau išlikti. Taip, ne? Na, ir tiesiog vaikai taip nuo mažens yra mokomi, kad reikia puoselėti kalbą, todėl, pavyzdžiui, įvairiuose pasaulio kampeliuose yra steigiamos armėnų mokyklos, armėnų bendruomenės tam, kad tai būtų galima vykdyti lengviau. O Lietuvoje armėnų mokykla yra kur nors? Ne. Būna, na, jeigu yra didelė bendruomenė, tai gali būti ir mokykla, pavyzdžiui, Prancūzijoje arba ten Rusijoje, nežinau, bet JAV. Mhm. Bet būna tiesiog sekmadieninės mokyklos, kai, pavyzdžiui, vaikai susirenka ir, na, tarkime, būna kokia nors armėnų kalbos mokytoja išeivijoje, kuri taip laisvų laikų moko vaikus kalbos. Tai, žodžiu, yra būtent iš šeimos ateina tas visas taip, istorijos, tapatybės. O beje, dar apie tą armėnų religiją, vadinamą, dažnai, tiesą sakant, taip ir įvardė kiti. Žinom, kad Armėnija buvo pirmoji krikščioniška, ar ne, kaip valstybė pasaulyje. Ir visada, na, taip ir lieka neaišku, kokia čia ta krikščionybės srovė pas armėnus yra. Tradicijos lyg ir panašios yra į ortodoksiškas savotiškai, lyg ir, na, senosios bažnyčios. Mhm. Ir kai kas, na, dažnai galbūt tapatina armėnus ortodoksais, tačiau yra, man atrodo, ir kitų skirtumų, kurie labiau susiję su vakarų priklausimu. Kaip ten yra iš tikrųjų su ta armėnų religija? Na, kaip armėnų, ją pastatyti, apibrėžti? Na, armėnų bažnyčia yra apskritai atskira krikščioniškos bažnyčios šaka. Mhm. Ir jinai vadinasi armėnų apaštališkoji bažnyčia. Kodėl jinai vadinasi apaštališkoji? Todėl, kad Armėnijoje krikščionybė skleidė būtent Kristaus apaštalai, Tadas ir Baltramėjus. Ir šie šventieji yra laikomi armėnų bažnyčios globėjais. Mhm. Tai. Armėnai taip pat turi ir unikalų raštą. Kai man kažkada yra tekę Gruzijoje būt, Gruzijai sakė, kad armėnai pavogė iš jų, o armėnai sakė, kad tai gruzinai yra pasiskolinę iš armėnų. Tai kas yra teisų šitam konflikte? Na, manau, niekas iš nieko nesiskolina. Tiesiog aš žinau, kad, na, ką aš žinau, galiu pasakyti tik tą, ką aš esu girdėjusi. Tai, kad Mesropas Muštocas, kuris sukūrė, na, galima sakyti, susistemino greičiau armėnų raštą, jisai yra kalbama, kad jisai susistemino ir gruzinų raštą. Tai galbūt čia yra toks kaip ir. Žodžiu, vieno autorius nuopelnai yra keliom tautom, ne? Tiesą pasakius, nežinau, ką gruzinai apie tai mano, tai aš nelabai galiu pasakyti. Aha. Kristina, dar kalbant būtent apie tą diasporos, irgi armėnų diasporą visame pasaulyje. Mhm. Šiaip pirmi žmonės ryškiausiai, kurie ateina į galvą pasaulyje ir Lietuvoje, tai yra pasaulyje Kim Kardashian, Lietuvoje gal Asmik Grigorian. Mhm. Ar yra dar kažkokių, na, tokių asmenybių, kurias, na, ne tik galim pamatyti savo populiariam sraute, tačiau jie iš tikrųjų yra, na, nusipelnę įtakingi žmonės visame pasaulyje? Pasaulyje? O, tai sąrašas yra begalinis. Na, nežinau. Iš pavyzdžiui, mūsų eros, tai Kirkas Kirkorianas, nežinau, ar jūs esate girdėjęs, JAV milijardierius. Aha. Na, iš tos pačios populiariosios galima Cher yra armėnė. Toliau, pavyzdžiui, Alexis Ohanianas yra Reddito vienas iš kūrėjų. Mhm. Toliau, na, dabar jau turbūt yra išėjęs iš didžiojo sporto, bet Andre Agassi, žinot, buvo taip pirmojo pasaulio raketė, irgi buvo yra armėnas. Na ir apskritai yra labai daug armėnų, kurie tiesiog, tarkime, dirbdami tam tikroje šalyje, kaip nors, na, turėjo kažkokį indėlį arba tai tos šalies plėtrą, arba, na, tarkime,
Na, tarkime, Misakas Manušianas, kuris yra laikomas Prancūzijos rezistencijos didvyriu, arba Nelsonas Sambacianas, jeigu gerai prisimenu jo pavardę, jis yra antrojo pasaulinio karo didvyris, man atrodo, Sovietų Sąjungoje. Toliau Mounts, jeigu esate girdėję, šokolado plytelės JAV. Yra Haladžianas, jis įkūrė kartu su, su penkiais draugais, irgi armėnais. Toliau magnetinio rezonanso pirmas patentas buvo užregistruotas Damadžiano. Žodžiu, net nežinau. Dar labai... iš mūsų paauglystės buvo tokia grupė sistemo. Taip, taip, tai, atsimenu, tai yra visi armėnai. Turbūt taip, jo, ir buvo, buvo galima ir juos pastebėti. Ir dabartinių įvykių kontekste jie išliko aktyvus. O būtent, dar būtent kalbant apie armėnų politinį aktyvumą irgi savotiškai, mes, pavyzdžiui, esam girdėję ir kad yra toks dalykas kaip žydų lobby, ypač Jungtinės valstijose, kurie na, tiesiog atstovauja tam tikrus Izraelio dalykus. Ir teko irgi pastebėti, kad armėnų bendruomenės politiškai aktyvos taip pat ir Jungtinės valstijos ir ypač Prancūzijoje, jeigu neklystu, nes Prancūzija, na, turbūt beveik visada, kiek teko pamatyti, stoja į būtent Armėnijos pusę ir dabar turbūt šito Karabacho konflikto metu Prancūzijos vadovai buvo vieni pirmųjų, kurie kažkaip kritiškai atsiliepė ir apie kitų valstybių, pavyzdžiui, Turkijos veiksmus ir palaikė Armėniją. Aš kiek žinau, ir armėnų genocidas yra būtent pripažintas prancūzų, na, kaip toks, tai kitose šalyse ten vyksta įvairios diskusijos dėl to, bet kaip būtent armėnai tą savo politinę įtaką augina, jie kažkaip dalyvauja, yra įvairių partijų lyderiai, kas tai yra? Tai yra fondai, grupės, kaip jie pasiekia savo tikslų, iš esmės, kad jie yra tokie aktyvūs ir matomi lygiai taip pat kaip ir, nu, pavyzdžiui, žydai pasaulyje, nu, armėnus irgi mes girdim apie juos. Na, turbūt tai yra turbūt kažkokie nematomi tinklai, aš tikrai negalėčiau pasakyti. Tiesiog, na, reikalas yra tas, kad apskritai, na, bet kur išeivijoje yra tikrai nemažai įtakingų armėnų. Tai galima tuo paaiškinti šitą dalyką. Tai turbūt verslo žmonės, kurie kažką pasiekia, jie labai žmonės. Solidariai irgi investuoja, prisideda prie visų taip, tų būtum. Tikslų, nuolat kurie aktualūs armėnama. Šiek tiek jau užsiminėm, todėl turbūt irgi reikėtų pakalbėti apie tai, kas vyrė pastaraisiais mėnesiais žiniasklaidai, tai yra konfliktas Kalnų Karabache. Beje, visada pridedamas žodis yra Arcachas, taip. Jeigu aš gerai ištariu. Ką reiškia šitas žodis? Tai, kodėl yra tas dvigubas pavadinimas? Nes paprastai mes žinom tą vieną, bet aš žinau, kad yra du tokie vardai. Na, Arcacho pavadinimas vėl buvo pradėtas vartoti na jau žlungant Sovietų Sąjungai, kaip, na, kaip toks kaip, tokia kaip politinė žinutė, kad armėnai nori, na, ta prasme, kad Kalnų Karabachas nori atsiskirti. Bet apskritai Arcachas tai buvo Armėnijos karalystės viena iš 15 provincijų, kuri va, kaip tik va, toje teritorijoje Kalnų Karabacho. Jinai vadinosi Arcachu. Ir, na, Arcacho pavadinimas apskritai, na, minimas, na, turbūt vėliausiai nuo 4 amžiaus prieš Kristų. Tai yra krikščionybės pradžios praktiškai. Ne, prieš Kristų. 4 amžiaus prieš Kristų. Taip. Supratau. Taip. Na, ir tas regionas apskritai buvo vadinamas Arcachu. Na, vėliau regionas vis, na, ir keitė pavadinimą, ir nes ten vyko labai daug visokių ir, nežinau, ir papadalyjimų, to, pavyzdžiui, ir tų Armėnija, kuriai priklausė pats Arcachas, ilgą laiką buvo Persijos sudėtyje ir taip toliau, tai žodžiu, Karabacho pavadinimas apskritai istoriniuose šaltiniuose yra aptinkamas tik nuo 14 amžiaus. Ir na, kadangi tuo metu armėnai, tai rytų Armėnijos dalis buvo na, persų,
Todėl, na, manoma, kad Karabacho pavadinimas išvertus iš vidurinės persų kalbos, tai yra senos persų kalbos atmaina, reiškia didžiulis sodas. Mhm. Na, bet yra ir apskritai yra labai daug spekuliacijų. Ten buvo kažkoks didelis sodas įspėjama. Na, ne? Nežinau, aš tiesą sakant, nelabai suprantu, kodėl. Todėl, kad, na, Kalnų Karabachas šiaip nepasižymi lygumomis, tai, na, sunku pasakyti, na, apskritai vyksta dėl to labai daug ginčių, etimologai labai daug ginčiasi. Pavyzdžiui, yra kita versija, kad Karabachas yra pusėtinis vertimas iš, pusėtinai išverstas Bachaberto pavadinimas. Bachabertas tai buvo tvirtovė Siunike, o Arcachas buvo vadinamas mažuoju Siuniku. Tai irgi teigiama, kad gali būti, kad iš čia kilo. Žodžiu, įvairių versijų. Kristina, o kaip yra būtent dėl to, apskritai, iš kur tas konfliktas dažnai kyla, nes mes matom tik dabar nuo jo pasiekmes, kuomet jau karas vyksta, tačiau dėl ko jisai iš esmės, apskritai, kodėl ta teritorija tokia kvestionuotina tarp Azerbaidžiano ir Armėnijų, kas čia susiklostė, kokios aplinkybės, kad tas konfliktas iki mūsų dienų tęsis? Na, reikėtų pradėti nuo to, kad apskritai, Kalnų Karabachas niekada neįėjo į nepriklausomą Azerbaidžiano sudėtį. Jis tiesiog buvo prijungtas prie Azerbaidžiano SSR ir vėliau, kai SSR pradėjo žlugti, Kalnų Karabache prasidėjo taikūs judėjimai. Ir, tai čia būtent tiesiog, sovietų buvo perdalinimas, ar ne? Tiesiog, kai pradėjo viskas griūti, na, Kalnų Karabacho armėnai nusprendė, kad čia yra tiesiog šansas pagaliau grįžti ten, iš kur jie yra kilę. Ir, na, ir tiesiog tuo metu Azerbaidžiano SSR referendumu nusprendė, kad jinai nori likti SSR sudėtyje, o Kalnų Karabacho žmonės pagal tuometinį įstatymą, SSR įstatymą, tai yra autonominės sritis galėjo pačias nuspręsti, ar jos nori būti išstoti, taip, išstoti iš SSR ar ne. Ir, na, referendumo iš absoliučia dauguma balsų buvo nuspręsta, kad taip. Na, žinoma, Azerbaidžianui tai nepatiko. Ir apskritai, kai vyko jau tas taikus Kalnų Karabacho judėjimas dėl nepriklausomybės, jis buvo pradėtas malšinti labai žiauriais būdais. Buvo vykdomas armėnų žudynės Sumgaite, 88 metais Kirovo Bade, dabartinė Gendžia. Toliau Baku vyko 90 metais, 22 metais Maragoje, žodžiu. Na, buvo stengiamasi kaip ir nuslopinti, kad... Bet aš kaip suprantu, tai tada Karabachas taip išeina, kad tai buvo... Tai apskritai yra kaip nepriklausoma tokia armėnų valstybė tiesiog pasiskelbė, taip, jinai nubalsavo už nepriklausomybę ir jinai buvo užpulta, na, vėliau apgynė savo nepriklausomybę, tai ir buvo pirmasis Kalnų Karabacho karas, apgynė savo nepriklausomybę ir, na, ir Azerbaidžianas tai laiko Azerbaidžiano žemių okupaciją. Esmė yra ta, kad netgi po šito pirmo Kalnų Karabacho karo, Heidaras Alijevas, kai kreipėsi savo tautą, man atrodo, kad tai buvo po pirmo Kalnų Karabacho karo, jisai teigia, kad Karabachas nebėra Azerbaidžianas ir kad Azerbaidžianas nebeturi jokios politinės vizijos dėl Karabacho. Tai jau patys jau norėjo kaip ir atsisakyti. Kas įvyko, priežastis, kodėl Azerbaidžianas iki šiol kaip nepaleidžia Kalnų Karabacho, ir kodėl iki šiol vyksta šitie ginčiai, yra labai paprasta. Tai yra Turkijos siekis per Azerbaidžianą įvykdyti savo panturkistinę politiką, užimant Kalnų Karabachą, na, tam, kad vėliau būtų galima užimti ir Armėniją. Tai Kalnų Karabachas tai yra tik tokia tarpinė operacija, vedantį link Armėnijos okupacijos. Todėl tai ir yra ta priežastis, kodėl armėnai šitaip gina Kalnų Karabachą, nes jie žino, kad jeigu atiduos Kalnų Karabachą, tai Azerbaidžianui to nepakaks ir jisai norės užimti ir Armėniją. Ir tuo buvo galima įsitikinti iškart po Kalnų Karabacho karo šito antrojo.
kai per Turkijos televiziją buvo parodytas Armėnijos žemėlapis ir Armėnijos apatinė dalis, Zangezūras, buvo pažymėtas kita spalva ir ant jo buvo užkliuotas Azerbaidžano vėliava. Mhm. Kristina, bet kaip reaguoti į tai, kad ten, kaip sakyti, į abi pusės skrenda kaltimas, azerbaidžaniečiai irgi minėjo, kad esą, na, ypač po pirmojo karo, taip pat ir armėnai po laimėjimo taip pat įgyvendino tam tikras žudinės ar tremimus ar taip toliau, kiek tame yra tiesos, melo interpretacijų ar kaip yra. Dabar prasme, tiek viena, tiek kita pusė naudoja panašius metodus ar kaip tu pasakytum? Na, čia galbūt galima, na, tai yra labai ilgas galbūt pokalbis, bet aš pasistengsiu kiek įmanoma trumpiau paaiškinti. Na, kad suprastume apskritai, kas vyksta, turbūt būtų galima tiesiog pažiūrėti, ką teigia viena pusė, ką teigia kita pusė ir kaip tai galima pagrįsti. Mhm. Dabar, ką teigia Armėnija? Armėnija teigia, kad ji, Armėnija kaip valstybė ir apskritai armėnai kaip tauta šiame regione gyvena, na, mažiausiai 2800 metų. Šita teritorija vadinasi įvairiai ir Urartija, ir Nairija, ir, na, tai visi šie pavadinimai yra, na, Armėnijos valstybės pavadinimai, tiesiog skirtingai, na, kaimynės jas vadino skirtingai ir taip toliau. Dabar šitą teiginį galima pagrįsti įvairiais istoriniais šaltiniais, pradedant nuo, nežinau, babiloniečių žemėlapio, kuris buvo sudarytas 6 amžiai prieš Kristų, Herodoto žemėlapiais, Klaudijos Ptolemėjaus žemėlapio 2 amžiuje, ten Strabonas taip yra parašęs traktate, ten apskritai yra visas skyrius apie Armėniją. Toliau viduramžiais, net kai Armėnija buvo padalinta tarp įvairių valstybių, vis vieninai buvo žymima, pavyzdžiui, viduramžių Europos kartografai ją žymėjo kaip krikščionišką valstybę. Ją galima aptikti 8 amžiaus Beatuso iš Liebanos, tai buvo Benediktinų vienuolis iš Ispanijos. Apskritai, musulmonų žemėlapiuose, pavyzdžiui, Idrisijos 12 amžiuje irgi galima rasti pažymėtą Armėniją. Naujaisiais laikais irgi, kai vėl buvo Armėnija, vis vien buvo padalinta, vis vien buvo žymima vakarų Armėnija, rytų Armėnija, pavyzdžiui, 19 amžiuje Adolfo Grafo žemėlapiuose irgi galima pamatyti ir Karabachą pažymėtą prie rytų Armėnijos. Bet dėl tų tada kaltinimų. Taip, na, aš dabar kaip tik vedu link to. Žodžiu, tai, ką sako armėnai, galima pagrįsti istoriškai. Taip. Dabar, ką teigia Azerbaidžanas? Azerbaidžanas teigia, kad Azerbaidžanas šiame regione kaip valstybė egzistavo nuo neatmenamų laikų ir vietoj Armėnijos, o azerbaidžaniečiai irgi egzistavo šiame regione nuo neatmenamų laikų vietoj armėnų. Mhm. Ir kad armėnai iš kažin kur atkeliavo, juos išžudė ir va dabar laimingai gyvena jų teritorija, todėl jie turi mums kaip atkeršyti už tai. Dabar, kaip šitą jų teiginį galima pagrįsti istoriškai? Niekaip. Azerbaidžaniečiai apskritai yra vėliau iš tiurkų, ar ne? Apskritai, na taip, ten apskritai buvo tautų maišalynė, ten yra ir tiurkų, ir iranienų kalbomis kalbančios tautos ir toliau. Iki 1918 metų jūs nematysite niekur pažymėtos Azerbaidžano valstybės. Galite pamatyti Irano šiaurės vakarų provinciją Azerbaidžanas, taip, nes bet jinai neturi apskritai nieko bendro su Azerbaidžano valstybė ir todėl apskritai Iranas ir pyksta dėl ant Azerbaidžano, nes, na, pavadinimas yra tiesiog pavogtas. 18 metais, kai žlugo Rusijos imperija, atskilo pietinėje dalyje, vadinasi, Užkaukazės Federacinė Demokratinė Respublika. Na, jinai prisilaikė tik mėnesį, bet vėliau išskilo į Gruzijos, Armėnijos ir dėmesio ne į Azerbaidžano valstybę, o į rytų Užkaukazės Islamišką Demokratinę Respubliką. Ir netrukus jinai bus pervadinta Azerbaidžanu. Tam, kad vėliau galėtų reikšti teritorinės pretenzijas Iranui. Taip, na, Irano užgrobti, vėliau Kaukazą ir taip toliau. Dabar, net po to, kai buvo įkurta Azerbaidžano Respublika, net ir po to joje gyvenantis žmonės nebuvo vadinami azerbaidžaniečiais.
Apie tai kalbėjo Eidaras Alijevas konferencijoje 96 ar 5 metais. Ta konferencija buvo kaip tik skirta tam, kad, tam, kad būtų galima išsiaiškinti, ar azerbaidžiniečių kalba yra atskira kalba, ar yra turkų kalbos atmaina, na, šaka. Ir jisai sakė, kad Rusija mus vadino totoriais, dokumentuose užrašinėjo kaip totorius, 1918 metais pradėjo vadinti turkais, nuo 1918 iki 36 mus vadino tiurkais, o kalba tiurkų, ir tik nuo 36 metų mus pradėjo vadinti azerbaidžiniečiais, ir, o kalba azerbaidžiniečių. Ir jisai klausė, na, tai ką dabar daryti, kol mes patys neatsakysim savo šitą klausimą, mes negalime priimti įstatymą. Kodėl buvo pavadinti azerbaidžiniečiais? Na, pirmą kartą apskritai azerbaidžiniečiais, Azerbaidžiano gyventojai bendrai buvo pavadinti SSRS konstitucija 36 metų. Todėl, kad iki tol, na, jie buvo apskritai vadinami Kaukazo totoriais arba Azerbaidžiano totoriais arba Azerbaidžiano turkais. Tuo metu pakvipo tiesiog antrojo pasaulinių karų ir SSRS baiminosi, kad Turkija gali, na, gali norėti gelbėti kabutėse Sovietų sąjungą esančius turkus ir taip užimti šitą vietą. Kaukazo taip, teritoriją. Taip. Tai va, ir na, dabar ir apskritai, na, netgi, na, čia vėl prie tos pačios temos, netgi kaip pažiūrėsime Rusijos etnografinį žemėlapį 19 amžiaus pabaigos, tai toje vietoje jūs nerasite pažymėtos apskritai, na, azerbaidžiniečių tautos nėra, jūs galite pažiūrėti legendą žemėlapio. Ten yra totoriai, apskritai Kaukazo tautos, tatai, ten, na, iraniečių tautos ir taip toliau. Tai kadangi azerbaidžiniečių tauta etniniu pagrindu negali būti konsoliduojama, tai jai reikia konsoliduoti kitaip. Ir na, vienintelis dalykas, kuris vienijo šitas etninės, na, gentis tautas, buvo islamas, bet to kaip ir nepakanka. Todėl yra dirbtinai skiepijama neapykanta kaimynams, na, šiuo atveju Armenijai. Ir tai yra identifikuoti per konfliktą. Ne? Na taip, jiems yra būtinas priešas tam, kad suvienytų tautą. Ir todėl, na, yra visai logiškai, kodėl yra apskritai kaltinami armėnai dėl visų azerbaidžiniečių nelaimių. Pavyzdžiui, kiekvienais metais Azerbaidžianas kovo 31 dieną mini azerbaidžiniečių genocido dieną, kuri neva įvyko 1918 metais. Na, vienas dalykas, jau dabar išsiaiškinome, kad iki tol azerbaidžiniečių nebuvo. Na, taip, 18 metais jų tiesiog nebuvo. O kitas dalykas, na, pavyzdžiui, 2011 metais Stambule kaip tik Azerbaidžiano konsulatas pakomentavo šituos įvykius. Štai kaip. Ten buvo rašoma, kad įvyko susidūrimai tarp Musavato partijos, tai buvo tokia panturkistinė partija, tarp šitos partijos šalininkų ir bolševikų. Žodžiu, ne žodžio apie armėnus. Suprantat? Ir tai man labai primena apskritai situaciją, kai per šitą antrąjį Kalnų Karabacho karą jav ambasada perspėjo savo piliečius Azerbaidžiane, kad, na, neva, na, būkite atidus, kadangi, na, šalyje yra padidėjusi terorizmo grėsmė, na, kadangi, na, Turkija dislokavo Sirijos džihadistus Azerbaidžiane, tai natūralu, kad taip pat terorizmo grėsmė išaugo. Ir jav ambasada perspėjo savo piliečius Azerbaidžiane, kad, na, būkite atidus. Azerbaidžiniečių medija šitą, na, paėmė šitą pranešimą ir interpretavo jį savaip. Ir azerbaidžiniečių medijoje buvo galima pamatyti tokias antraštės, kaip jav ambasada perspėjo dėl armenų terorizmo grėsmės. Na, tas pats, pavyzdžiui, dar labai trumpai, dėl 92 metais įvykusios Hodžali tragedijos, taip, kuri yra, pavyzdžiui, labai irgi pierizuota iš Azerbaidžiano pusės. Na, yra teigiama, kad armenai išskerdė ten, nežinau, 50 ar kiek azerbaidžiniečių. Bet, na, reikalas buvo tas, kad apskritai tuomet vyko karas, pirmas Kalnų Karabacho karas. Stepanakertas, tai yra Kalnų Karabacho sostinė, buvo jau kelis mėnesius blokadoje ir buvo bombarduojamas iš Hodžali, tai yra azerbaidžiniečių apgyvenanto miesto. Ir
Tuomet vasario mėnesį, 22 metais vasario mėnesį Stepanakerte armėnai nusprendė, kad na, išeities nebėra. Ta prasme, Stepanakertas yra blokadoje, Hodželi blokuoja kelią į kitus Kalnų Karabacho miestus. Ir na, buvo surengta deblokadacijos operacija. Ir na, taip, buvo užpultas Hodželi, iš kurio buvo šaudomas Stepanakertas. Mhm. Na ir žinoma, buvo aukų. Ir toliau azerbaidžiniečių žurnalistas Čingizas Mustafajevas nufilmavo tuomet jau po įvykių vasario pabaigoje, man nežinau, kada jisai filmavo, 29 dieną beros. Jisai nufilmavo gulinčius na, lavonus, taip. Mhm. Ir sako, ir jisai vėliau sakė, kad jam buvo labai keista, kad tarp tų lavonų vaikštinėja 10 azerbaidžiniečių. Sako, pravažiavo dvi pilnos armėnų mašinos, bet niekas tų lavonų nerenka. Ir atsakymas, sako, atsakymas man atėjo tik tuomet, kai aš grįžau jau su užsienio medijos atstovais, kovo 3 dieną, man atrodo. Mhm. Šitie lavonai buvo išdarkyti. Ir ant tų lavonų buvo paliktos smurto žymės. Ir na, tai apskritai na, teigiama, kad na, tai buvo būtina, azerbaidžiniečiams tai buvo būtina, tam, kad na, būtų padidėtų neapykantą armėnų atžvilgių. Ir, na, mhm. O Kristina, būtent čia buvo užsiminta ir man teko matyti irgi kai kurios komentarus, kurie sakė, jeigu tai būtų dviejų šalių konfliktas, tai čia būtų pusė bėdos. Bet ten paprastai šitam Karabacho konflikte, kaip jau minėjai, plačiai įsijungia ir Turkija. Anksčiau pirmajam Karabacho kare irgi buvo aptarinėjama ir Rusijos parama Armėnijai. Tai būtent Kaip visų pirma, galbūt nuo Turkijos pradedant, yra tas skaudus istorijos faktas per pirmąjį pasaulinį karą, ne, kad turkų agresija prieš armėnus. Apskritai, iš kur yra ta agresija tokia armėnam iš turkų pusės, kodėl jie to siekia, ir ar tai yra vis dėlto toks, nežinau, tautoje pasklydęs, na, ta nepykanta tokia turkų armėnam, ar tai yra būtent Erdogano kaip, na, tokio bandančio atkurti tą osmanišką palikimą lyderio poziciją? Na, kalbant apie Turkiją, na, apskritai, manau, kad na, iš pradžių Osmanų imperijoje, žinoma, buvo neapykanta armėnų atžvilgiu. Na, bet žiūrėjau, dėl krikščionybės reikėjo, ar dėl ko? Na, taip, apskritai buvo persekiojami krikščionis. Na, daugiausia, man atrodo, krikščionių buvo armėnai, bet, žinoma, žuvo ir kitų tautybių žmonių. Na, tai buvo tiesiog, taip, panturkistinės politikos dalis. Ir dabar, taip, dabar Erdoganas irgi nori įgyvendinti savo panturkistinę politiką ir apskritai, čia man atrodo visai neseniai buvo rodyti žemėlapis irgi per Turkijos televiziją, kaip Turkija planuoja išplėsti savo įtakos sferas. Ir ten, na, žemėlapis yra tiesiog, na, nepalankus stulbinantis. Na, ten buvo pažymėtos apskritai na, Egiptas, Libanas, Graikijos teritorijos, na, mes skaitant jau ten Donbasas, Rusijos pietinė dalis, ten Armėnija, Gruzija, Azerbaidžanas, jau dar toliau, na, Persų įlankos šalis, toliau Kazachstanas, Uzbekistanas, Turkmenija, žodžiu, na, planas yra toks. Ir kol kas, na, kaip ir armėnai stoja jiems kelio. Mhm. O kas bus vėliau, jau, na, kaip ir. Nes man iš tikrųjų teko būtent, kalbant apie tą genocido atvejį, netgi, jeigu neklystu, ar Erasmuse kažkur susidurti su turkų studentu, kuris, nu, nebuvo jis ten kažkoks galbūt net, nežinau, politiškai angažuotas galbūt, bet jis taip buvo užsiminęs, nu, tai sako, ten buvo kažkoks lygos protrūkis tuo metu ir esą, nu, supras, kad kaip pas mus dabar koronavirusas, nu, kažkas tokio, buvo didelis protrūkis ir numirė, o čia dabar jie mus kaltina, nu, bent jau, aš kaip supratau, jie yra to mokomi, ar tai mokyklose, ar universitetuose. Na, žinoma, tai yra. Manau, nes na, vis tiek tai yra Turkijos politikos dalis ir žinoma, kad bus ir valstybinių lygmenių, kaip ir taip bandoma
įdėkti visuomenį šitą nuomenę. Bet pavyzdžiui, na, yra tokių turkų, kurie atvirai sako, kad taip tai įvyko. Ir pavyzdžiui, vienas iš turbūt garsiausių atvejų yra Clark universiteto profesoriaus Tanero Akčiamo, pavyzdžiui, parašytos knygos, kurisai moksliškai įrodė, kad armėnų genocidas įvyko. Jis surinko Talato Pašos, tai yra, na, vieno iš armėnų genocido organizatoriaus telegramas, kuriuose juodo ant balto yra parašyti įsakymai žudyti armėnus. Na, tai... Žodžiu. O būtent tas genocido dalykas, jisai, aš kaip suprantu, vis dar jis kelia daug kur, ta prasme, klausimų, ypač politinių lygmenių, ten Baroci ir Prancūzijoje ir JAV buvo tam tikri svarstymai, pripažinimo, nepripažinimo, kaip yra apskritai su jo pripažinimu pasaulyje, ta prasme, absoliuti dauguma pasaulyje yra dabar pripažinusi, ar kaip tą genocidą ir kaip, na, kaip apskritai su jo priėmimu klausimu yra globaliam lygmenyje? Na, kol kas yra pripažinusios oficialiai 30 valstybių, bet tarkime... Ar Lietuva yra pripažinusi? Taip, Lietuva pripažino 2005 metais. Ir, na, ir dar, na, visos, man atrodo, kad visos tarptautinės organizacijos, Europos parlamentas yra pripažinęs, Europos taryba, kiek žinau, yra pripažinusi, JAV kongresas yra pripažinęs, ir dar na, daugybės valstybių, tarkim, regioninės valdžios arba savivaldybės irgi yra atskirai pripažinusios armėnų genocidą. Bet tas pripažinimo klausimas nėra klausimas apie tai, vyko ar neįvyko. Čia, man atrodo, yra labiau klausimas įžeisti Turkiją ar ne. Na, čia yra labiau toks geopolitinis, man atrodo, kad čia yra toks labiau geopolitinis klausimas, o ne istorinio kaip ir teisingumo. O būtent užsiminėm šiek tiek, kai kalbėjom apie tas užsienio įtakas, taip pat ir apie Rusijos-Armėnijos santykį. Būtent pirmojo karo metu buvo kaip ir, na, Rusija padėjo Armėnijai. Dabar to antrojo karo metu lyg ir nebuvo ryškesnio Rusijos įsitraukimo. Kaip yra su tuo dalyku ir galbūt irgi keičiasi kažkokios tai armėnų nuostatos, galbūt jie dabar yra nusivylę, kad rusai jų nebepalaikė. Kaip yra su tuo? Na, apskritai taip. Pastaraisiais metais įvyko šiokia tokia metamorfozė, nes, na, iki 2018 metų Rusija ir Armėnija buvo sąjungininkės, na, ta prasme, bendradarbiavo. 18 metais, kai atėjo pravoikarietiška Pašiniano valdžia, na, Rusija išliko tokia labiau formali, na, tokia santykiai. O ką reiškia pravoikarietiška? Ta prasme, jie turi kažkokią geopolitinę orientaciją, nori keisti, yra kažkokias norai stoti į, kaip Gruzija, pavyzdžiui, žinom, nori stoti Europos Sąjungą, tam panašiai. Armėnų irgi toks siekis. Iš vienos pusės taip, na, iš šitos valdžios, jeigu taip jau konkrečiau. Taip, ir, na, plus siekis atitolti nuo Rusijos. Na, ir taip, šito karo metais, taip, Rusija tiesiog nepadėjo Armėnijai. Na, ir turime tai, ką turime. Situacija yra, na, nepavydėtina. Šiandien vyksta, na, yra politinė krizė. Žmonės yra, na, reiškia nepasitenkinimą valdžia, na, kas yra logiška, kadangi, na, teritorijos prarastos, karas pralaimėtas, keli tūkstančiai žuvusių, 1,5 tūkstančio dingusių be žinios, 200, nežinau, virš 200 yra karo belaisvių Azerbaidžiane, kurių Azerbaidžianas netiduoda, nes, na, jis nėra tuos suinteresuotas, kadangi iš jo pusės kariavo daugiausiai Sirijos džihadistai. Na, ten keli yra galbūt dabar Armėnijoje, bet, na, ta prasme, tai nėra jo piliečiai, ta prasme, kam šita. Bet Armėnija yra, na, sunerimusi, kadangi, na, Azerbaidžiane yra labai aukšto lygio armenofobija, apskritai jinai vykdoma žiauriais būdais ir skiepijimu ar valstybiniu ir visais kitais lygmenimis. Na, atvirai yra teigiama, kad mes turime nužudyti armėnus, kad tai yra absoliutus blogis, jeigu mes jų nenužudysime, jie nužudys mus. Vaikai yra nuo mažens to mokomi ir tie, kurie nužudė armėnus, Azerbaidžiane yra apdovanojami medaliais, tai yra didvyriais tampa armėnų žudikai.
Na, tiesiog paprastai, pavyzdžiui, kaip koks Safarovas, kuris Vengrijoje tiesiog kirviu užmušė mėgantį armėną. Arba kaip antrojo šito Kalnų Karabacho karo metu buvo pasklidęs video, kaip vienas azerbaidžiniečių blogeris, Kamilis Zainali, nukirzino senyvo amžiaus armėną ir už tai buvo apdovanotas medaliu. Na, ir tokiu atveju tai yra begalė. Tai vyko valstybinių lygmenį. Taip. Ir tokiu atveju yra begalė. Ir pavyzdžiui, prezidentas gali pasakyti, mes vejame armėnus iš Karabacho kaip šunis. Arba pavyzdžiui, tuometinis Baku meras, čia 2005 metais, susitikime su Bavarijos delegacija, teigia, kad mes turime nužudyti armėnus. Jūs, kaip jisai ten sakė, jūs 20 amžiaus 4-5 dešimtmetį užžudėte žydus, jūs turėtumėte mus suprasti. Mhm. Žodžiu, suprantat, arba pavyzdžiui, to paties antro Karabacho karo metu kažkurio azerbaidžiniečių futbolo klubo spaudos tarnybos atstovas ar vadovas viešai paskelbė, kad mes privalome nužudyti armėnus visus, be išimties, nesvarbu, be jokio gailesčio, be jokios užuojautos. Suprantat, jūs lygiai ir dabar, pavyzdžiui, ir galima suprasti, kodėl Armėnija yra sunerimusi dėl savo karo belaisvių Azerbaidžane, nes, na, įtariama, kaip su jais ten yra elgiamasi. Mhm. Na ir ar apskritai Armėnija, kuri yra apsupta, na, iš vienos pusės genocidą įvykdžiusios valstybės, iš kitos pusės žudynės vykdžiusios valstybės ir tų žudynių ir genocidų nepripažįstančių valstybių ir tą genocidą tęsiančių valstybių. Tai Armėnija yra apskritai labai, na, sudėtinga be stiprios sąjungininkės. Na, apskritai, na, net nėra svarbu kas, svarbu, kad, na, sutaptų interesai. Mhm. O Kalnų Karabache būtent ta situacija, tai kaip jį dabar atrodo, kuomet Azerbaidžanas kaip ir perėmė kontrolę, nors Rusija sako, kad jie ten bandys berods taikos kažkokios palaikymo pajėgas dislokuoti. Kaip tenai atrodo situacija ir kokia iš esmės regiono ateitis tenai? Nes aš kaip suprantu, kai kurie armėnai, kurie gyvena, jie ir nežada ten iš tenai trauktis, jie ten žada toliau gyventi. Na, taip, bet na, tai yra realiai išnykimo grėsmė armėnams. Na, tikrai ten nėra saugu. Na, taip, didžioji dalis Kalnų Karabacho teritorijos atiteko na, kitiems. Mhm. Apskritai dabar yra okupuotas net tos teritorijos, kurios priklausė Kalnų Karabacho autonominiai sričiai, tai yra Šuši ir Hadrutas. Bet kaip yra pačių, pavyzdžiui, gyventojų santykiai? Ar tai yra vis tiek po žlugimo sovietų tas konfliktas, nu, va, toks buvo, atsirado, galima sakyti, azerbaidžaniečių, armėnų, ar tai kažkokios, tai, nežinau, etninės įtampos jos visada buvo regione? Kaip yra su tuo? Na, pavyzdžiui, na, sovietmičio apskritai armėnai ir azerbaidžaniečiai gyveno ir toje pačioje valstybėje, pavyzdžiui, Baku gyveno labai daug armėnų. Na, tai tiesiog iš pradžių buvo vykdoma, na, iš valstybės pusės, ta prasme, valstybė organizuodavo, tarkime, žudynės. Ir, na, vėliau buvo dar labiau skiepijama neapykanta armėnams ir šiandien jau kiekvienas azerbaidžanietis kone nekenčia armėnų. Na, ta prasme, suprantat, skirtumas yra tas, kad, na, kai įvyksta kokia nors žudynė arba genocidas, apskritai yra kaltinama valdžia, o ne na, nėra neapykantos apskritai visos tautos atstovams ir, na, nesinori visų išskersti. Mhm. O čia yra, na, tokia kaip ir tokia labiau politika. Labai, na, taip, normali situacija. Kristina, kad pabaigt kažkokiu gražesniu ir geresniu tonu mūsų pokalbį, norėtųsi dar paklausti apskritai apie Armėniją, jeigu tikėkime pasibaigs šitą koronaviruso pandemiją, visada ir galima į tas šalis nuvykti ir visada yra, na, toks klausimas, ką ten svarbiausia yra pamatyti, sužinoti, galbūt suvalgyti ar panašiai, ką tu rekomenduotum vykstantiem į Armėniją. O, na, visų pirma, turbūt rekomenduočiau tiesiog atsipalaiduoti ir, na, pasidžiaugti, pasimėgauti kartu su armėnais, nes armėnai, na, nepaisant visų sunkumų, jie labai moka džiaugtis gyvenimu.
Ir todėl tiesiog, na, o, sąrašas yra labai ilgas, bet, na, galbūt galima pradėti nuo turistinės klasikos. Tai yra... Sevan ežeras. Na, Sevan ežeras, čia kas be ko. Būtinai, man atrodo, vienintelė likusi pagoniška šventykla Garni. Ten šalia yra Geharto vienuolynas. Pagoniška, ar ne, šventykla? Taip, Garni yra pagoniška. Nes dažniausiai turbūt, kas ateitų su armėnus galvant, tai kažkokia labai senas vienuolynas ateina į galvą, tačiau Garni, nežinau, kad... Ne, Garni yra dar likęs iš pagonybės laikų. Tai čia tavo gimtasis... Ne, Gimri yra mano gimtasis miestas. Panašiai skamba. Na, beje, labai rekomenduoju aplankyti Gimri. Na, reikalas tas, kad apskritai po žemės drebėjimo nelabai... Na, ta prasme, miestas nėra taip, kad labai atgyjęs ir toliau, bet keičiasi lietai, bet keičiasi ir pavyzdžiui, Gimri yra labai, labai gražus senamiestis, kuris, pavyzdžiui, yra išlikęs, na, lyginant su Jerevanu, kur ten senamiesčio beveik jau nebėra. Deja. Dilidžianė irgi, pavyzdžiui, senamiestis yra labai gražus ir irgi galima nuvykti. Galima nuvykti į... Parzlyč, vadinasi, yra kalnuose toks ežeras. Ten yra beprotiškai graži gamta ir labai skanus valgys. Na, nežinau, ta tavo vienuolynas būtinai. Noravanko irgi bažnyčia, Hagardzino vienuolynas, Hachpato vienuolynas. Nežinau, ta prasme, na, kur be pažiūrėtum, taip, galima kažką pamatyti. Bet būtinai reikėtų prieš keliaujant paklausti armėno, nes, na, ta prasme, jie geriau žino. Na, galbūt nelabai, taip, aklai galbūt, na, ne vien žiūrėti internetinės, ta prasme, informacijos. Nes galbūt gali būti tokių vietų, kur, pavyzdžiui, internete jūs tiesiog nerasite. Na, ir žinoma, na, jeigu nepatingėsite, tai anksti ryte būtinai atsikelkite, užlipkite ant kaskado viršūnės. Na, ir tiesiog tam, kad pažiūrėtumėte, tam, kad pamatytumėte tą, kuris, net ir būdamas kitoje šalyje, išskėstomis rankomis, galima sakyti, globoja armėnų tautą, tai yra Ararato kalną. Kristina, ačiū tau už pokalbį. Dėkui. Tikiuosi, kad visi irgi turėjo sąrašiuką čia, kurias vietas būtų galima pasižymėjo aplankyti Armėnijai. Ačiū ir visiems, kuriem žiūrėjo mus šiandien. Ačiū mūsų patronam, kurie mus remia. Priminsiu, kad galite mūsų kanalą ProPatria paremti būtent Patreon platformoje. Na, o su jumis šiandien buvo savaitės pokalbis ir aš, Dovilas Petkus. Mes susitiksime jau kitą savaitę. Iki susitikimo. Iki.